Dėjo. Egidija Luminskaitė bus apie vertybės pranešimas, kur Egidija yra. Puiku, laba diena, Egidija, malonu Jūs matyti. Tai aš dabar paskaitysiu, ką Jūs atsiuntėte apie save. Egidija Luminskaitė, socialinių mokslų daktarė, daugelį metų tyrinėjo ir dėstė ekonominės minties istoriją, parašė keletą studijų iš Lietuvos ekonominės minties ir žymių ekonomistų palikimo. Pastaruosius virš 20 metų vysto dvasinio ugdymo programas ir mokymus. Šiuo metu vadovauja VŠI dvasinio ugdymo ir meditacijos centrui. Tokiu būdu mokymas ir mokymasis pasidarė neatsiejamas nuo kasdieninio gyvenimo. Nebeliko profesinių ir neprofesinių dalykų. Egidija įsitikinusi, kad šiandien mūsų vertybių palaikymas neįmanomas be sąmoningumo stiprinimo. Egidija apie mokslą. Klausėte, kas man yra mokslas, mokymasis mokymas? Mokymas ir mokymasis dažniausiai eina drauge. Jei kažkam pasirodytų, kad jau nebeturi ko mokytis, tai ir tikro mokytojo nebeliktų. Mokslas yra labai geras dalykas, kol nepraranda ryšio su gyvenimu ir nauda žmogui. Pranešimo tema – žmogiškos vertybės, įsiklausimas ir patirtis. Prašau, Egidija, klausom. Labą dieną. Ar girdisi viskas gerai? Puikiai. Manau, kad girdisi. Jo, ačiū. Ačiū. Ir tokį pavadinimą aš jau įrašiau į patį pranešimą vertybės. Ir paskui pagalvojau, kad, žinote, ta žodis, ko gero, yra jau truputį ir nuvalkiotas. Ir mes truputį jau, žinot, kaip ausis pavargsta, kai iš visų vietų girdime reik vertybių, arba ir kažkas jų neturi ypatingai. Ir reikia dar tapti. Ir prašau, Egidija, turėsiu jūs truputį pat kažkur liečiat mikrofoną ir garsas labai šeža visi. Dabar gerai, dabar ne. Puikiai, labai gerai. Ačiū. Ir tada, žinote, aš kažkaip, tarp kitko, Giedrė prieš mane man labai padeda ir gerai kalbėjo kažkaip apie tą daugiau dabartį ir ką mes dabar darome. Ir, žinot, netgi tos tokios vertybės paprastos, kurios įvaina tikrai bendražmogiškos, kaip ramybė, meilė ar laimė, laimingumas, mums kartais vis dar atrodo, kad mums reikia lik įgyti tai. Norėčiau tiesiog tikrai dabar šiandien trumpai priminti ir grąžinti mus, kad, žinote, jinai arba yra šio momentu, arba nežinia, kada aš įgysiu. Kad aš galiu kuo labiau tikrai būti dėmesingas tai savistabai, ar aš šiuo metu kažkiek tai ją nešu ir į kūnį. Ir ketvirtadienį čia kaip tik radio laidoj Rosita pristatė truputį tą humanistinę psichologiją ir vertybės, kurias iš tikrųjų pripažįsta galbūt ir puoselėja humanistinė psichologija. Ir labai ačiū, jis pasufleravo man. Gal tada apie jas reikia ir kalbėti. Ir pirmą paminėjo autentiškumą. Ir žinote, vėlgi, autentiškumas. Ką tai reiškia? Vertybė, natūralus, nuoširdus. Bet kaip čia man dabar mokytis jo? Ir žinot, kokią aš vieną galiu paimti, kokį vieną bent kriterijų. Ar mano ramybė, ar mano pasitikėjimas savimi, ar tai autentiškos, ar tai tikros, iš mano prigimties kylančios savybės. Jeigu taip, tai man belieka tik dabar pasitikrinti, ar aš tai jaučiu, ar aš turiu. Ir tada, žinote, mes kartais šiandien labai madinga ir daug visokių tų meditacijų yra. Bet aš noriu tiesiog priminti, kad lotynų kalba, žinote, iš kur ta žodis, meditacijoje yra pakiliai galvoti, o ne išjungti galvojimą ar ten išvakę šviesą žiūrėti. Bet kažką tokio galvoti, kas nebūtinai praktiško, praktinės mintis geros, bet kas man duoda jausmą. Mintis, kurios mane nuveda į gerą būseną. Kitas žodis, iš kurio kilia yra mederė, tai kai aš papuolu į pyktį arba neramybę, arba liūdesi, reiškia, man reikia truputį greitai gydytis. Tai kaip virusas, nieka nemažiau pavojingas, negu kažkoks dabar atėjęs.
Nes jeigu šitas yra, tai ranas labiau prikimba. Tai ar aš galiu atidėti dabar, kada nuvažiuosiu prie jūros mokysios ramybės, arba mylėsiu tada, kada mane kas nors pamils. Ir taip laukiam ir sakom, oi, arba nėra tokių, kuriuos reikia mylėti, ir toks anos, nebeliko ką mylėti. Ne, ar aš tuo pačiu dabar galiu pajausti, kad tai yra mano kokybė, tai yra mano autentiškumas, tai yra mano tikroji prigimtis. Žinot, kaip priminė Gėda irgi, kad žmogus buvo sukurtas pagal Dievo paveikslą. Tai kokia ten jau? Ramybė, kurios nesutrikdo jokie net baisūs dalykai žemėje, nes jis daugiau kažkiek žino ir mato, kad viskas galiausiai bus gerai. Patys prisikūrė šitų žaidimų, patys turite juos ir patirti. Ir dabar pabandykime trumpam. Ne, mes čia sėdim visi prie ekranų dabar ir mes tikrai tai bendraujam neįprastai kažkiek. Bet puiku, kad mes bendraujam. Ir net kartais gal yra gerai, kad niekas ten nežinau, nei kas prieš mane. Aš dar labiau turiu, galiu būti autentiškas. Ir aš galiu pasiūlyti tik tokią mažytį, pavyzdžiui, mums dabar pabūt kartu. Yra toksai, galiu susikurti, jeigu nežinau, bet iš tikrųjų jis visada yra. Mano tokia tylioji vieta manyje. Aš galiu jį pavadinti net savo tylos kambarėlį. Ir jisai kažkur, kur daugiausiai aš galvoju, iš kur iš tikrųjų ateina ir jausmai, ten kažkur už mano kaktos. Ir aš dabar galiu net vizualizuoti tokią mažytę, labai jaukią erdvę. Einu į ją. Ten tai būna koks mano patogus krėslas, į kurį patogiai galiu atsisėsti. Ir kuriame galiu pabūti labai nuoširdus su savimi. Toks, koks aš esu, tikras. Ir tikras. Iš tikrųjų, mano prigimtis yra ramybė. Tiek neramybės dabar aplink. Aš dabar noriu sau leisti pabūti savo tikroji prigimtį. Ramybė. Aš galiu net tą žodį pakartoti. Vieną, kitą kartą. Ir čia juk nieko neturiu mokytis. Čia tiesiog turiu leisti sau prisiminti. Mes visi esam daugybę kartų ją patyrę. O dabar tiesiog leidžiu dabar prisiminti savo švelnę, gerą ramybę. Ir tada, kaip iš kokio šaltinio, tai būna ta ramybės šviesa, jinai tada apšviečia ir mano pasitikėjimą savimi, mano tuo pačiu orumą. Aš esu ramybė. Aš padarysiu geriausiai, kaip aš galiu. Ir aš žiūrėsiu, kaip vyksta. Ir aš vėl sekundės, tiesiog laiku, sekundės atstumu. Čia pat vėl išeinu iš tą pasaulį. Bet truputį įnešu daugiau tos realios savo tikrosios prigimties gal ir kokybės. Ir aš tiesą pasakius net nelabai įsivaizduoju, kaip be tų tokių pasitikrinimo savistabos galim vadinti, ar meditatyvinių, ar kontempliacijos, kaip norim tų minučių. Aš galiu šiandien neprarasti pusiausvyros, nes viskas diktuoja, visas pasaulis užė, kad mane daugiau
išmestų iš pusiausvyros, o ne grąžintų. Ir mano iš tikrųjų, mano niekieno kito, mano vienintelio pareiga ir atsakomybė padaryti žingsnį į save, į save tikrą. Ir žinot, aš vieną kartą dalyvavau tokiam, galima sakyti, seminare ar susitikime, kada dalinosi žmogus, nuėjęs didelę dvasinę kelionę ir patyrinėjęs įvairias dvasinės praktikas. Ir jis mūsų paklausė, tai koks gyvenimo tikslas? Ir aš atsimenu, tada atsakiau, būti laimingu. Kiekvienas žmogus, ką jis tai daro, iš tikrųjų, jisai nori būti laimingas. Ar jis darytų revoliuciją, ar jis su kuo nors net kovotų, jis turi iliuziją, kad po to bus daugiau laimės. Ar jisai kūrė, ar jisai piešia, ar jisai mokosi, ar jis nori tapti gydytoju, ar nori ištekėti, ar nori turėti vaikų. Na, jis juda lyg į tą būseną, kad jis nori būti laimingas. Tai yra jo tokia pati prigimtinė teisė, kaip ir kita. Ir taip, laimingumas yra, bet žinot, jis labai įdomiai atsakė ir papildė ir, galima sakyti, pakoregavo mane ir sako, o žinot, visgi šiandien, jeigu jūs padarysite savo tikslą kūrybingumu, tai laimė tiesiog kaip šešėlis seks paskui jūs. Jums nereikės jos siekti kaip kažkokio tai dalyko ar daikto. Ir aš paskui galvojau ir pagalvojau nuostabu, kai patyrinėjai ilgiau ir savo santyki kartais, kai ateina problemos, tai kas tave greičiau pagydo, kas jas sprendžia lengviau padeda. Iš tikrųjų, tavo teisingi žingsniai ir čia ir yra tavo kūrybingumas, kurį tu turi panaudoti. Ir tas humanizmas, sakykime, kuo jis yra, kodėl tą žodį naudojame, tai tas aukščiausias žmogiškumas, o kuo mes skiriamės nuo visos kitos kūrinijos, kad visgi turime tą unikalią sąmonę. Sąmonę, kuri ne tik nori džiaugtis ir būti laiminga, bet sąmonė, kuri sugeba kurti ir kuri turi tokią atsakomybę ir meilė kūrinyjai, kad jinai kūryboje nori matyti ne tik save, nes aš niekada vienas, būdamas laimingas, o jeigu kiti nelaimingi, iš tikrųjų aš nebūsiu irgi pilnai laimingas. Todėl žmogus bent mažyčių savo namus, savo kažkokią tai visuomenę, tokią reiškia bendruomenę, bando ir aplinką kurti. Ir štai ta, žinot, galiu net tiesiog kaip su gyvenimu santykis yra, kada mes dažnai protą ir tas, dabar nekalbėsiu apie skirtumus ten proto ir sąmonės, bet imkim tiesiog paprasčiausiai protą, kurį naudojam visada, net mėgodami, tą perpetuum mobilę, kuris iš tikrųjų neišsijungia. Tai pasakom, kad jis mūsų didžiausias priešas, nes pavargstam nuo jo. Pavargstam nuo žodžių, pavargstam nuo kalbėjimo apie vertybės, pavargstam nuo kalbojimo per daug sunkaus ir tada sakom, kaip beveik atjungti tą protą. Noriu palsėti, noriu ramybės. Bet tas pats protas gali būti taip prieiti, kad virsto mano priešu, bet jį taip pat turiu panaudoti, kad jis būtų mano geriausių draugų. Ir jis yra geriausias draugas, jeigu aš moku jį kūrybingai naudoti. Ir aš tiesiog čia, nežinau, nebratau savęs tiek, bet nenorėjau skaidrų dabar dar naudoti, bet trumpai tiesiog galiu tai parodyti. Žinote, čia esu aš, ane? Matot mano rankas, o čia yra gyvenimas. Ir dažnai labai, žinot, aš turiu nugalėti tą gyvenimą, aš turiu gauti iš jo laimę, aš turiu atsiekti kažką tai ir tiesiog papuolu kartais arba problema iškyla. Aš turiu su ją kovoti. Bet tarp jo ir manęs visada yra labai gerai palaikyti tam tikrą erdvę, atsitraukimą, matyti, kas darosi, matyti platesnį vaizdą. Jeigu žiūrėkit, mes pabandytumėm prie kokio nors paveikslo, tiesiog prisispausti nosimi, nu tai ką, mes ten galiausiai nieko nematom. Bet jeigu mes atsitraukiame,
tai mes matome žymiai platesnį vaizdą ir žymiai teisingiau. Ir tarp manęs ir gyvenimo yra tas mano geriausias draugas šiuo atveju, imkime, protas, sąmonė. Ir jis leidžia nepulti gyvenimu. Jis leidžia klausytis, pamatyti. Ir leidžia gal taip, kad aš pradėčiau draugauti ir eiti su gyvenimu tiesiog drauge. Kiekvieną kartą klausti, ko reikia gyvenimui, koks aš reikalingas gyvenimui, kad tas gyvenimas būtų gražesnis. Neprisiploti. Jeigu aš tik tai tekėsiu, žinote, ir visą laiką būsiu toks prisitaikantis, tik tai, kad kaip geriau, nekovotojas. Arba prie savo dalykų labai prisirišęs, mano namai, mano darbas, mano vaikai. Tai žinote, jisai mane turės truputį atmesti, nes tai nėra teisingas santykis. Aš turiu kaip šokyje dalyvauti, matyti jį ir draugauti su juo. Ir kai ką nors, aš kiekvieną kartą irgi ką nors daryti ar rašyti, aš paklausiu, palauk, ar tikrai, ar man tai įdomu ir ar tai gali būti reikalinga ir naudinga. Ne tik, kad man įdomu, bet kad tai galbūt teiks grožio ir tikrai bent jau nepakenks kitiems. Ir čia ta yra, suprantate, kasdienė kūryba. Nebūtinai, kad aš turiu būti gabi menininkė, ar literatė, ar mokslininkė, ar dar kokia, kad būčiau kūrėja. Ne, didžiausia kūryba prasideda mano požiūrė iš tikrųjų. Ir vėl grįžtu tada ir priminime savo teisės net ir naudos būti vertybėse. Mes, kai kalbam apie vertybės, ir ypatingai aš matau auklėjimo procesą ir net vaikus, kai auklė mane, taip gražu, taip gerai, tu turi taip daryti. Mokykloje mokinam irgi, kad reikia tokiu būti. Ir per mažai pasakom, kad ar paaiškinam, ar kažkaip parodom, ar leidžiam jam suteikiam progos pagalvoti, kad žinai ką, pirmiausiai tau gerai nuo to, kad tu jauti šitą vertybę, kad tu esi tuo. Pirmiausiai išloši tu, o paskui visi kiti. Ir tada grįžtų ramybė. Visi nori ramių žmonių, ne kuris įneša atėjęs chaosą. Įsiklausančių žmonių, tolerantiškų žmonių. Patinka mum, kad kitas tą turi. Bet aš savo galvoju dažnai, kad aš turiu tokią būti. Ne, ne. Aš noriu. Nes pirmiausia, man to gerai. Mylėti, žinote, kaip meilė irgi seks kaip šešėlis, jeigu aš daugiau mokėsiu būti meilė. Kai aš esu meilė, tai aš niekada nebusiu elgeta meilės. Nes ne tas, tai kitas kažkam galiu duoti visada. Galiausiai aš galiu pakalbėti su savim protingai, klausyk, nu, čia truputį negražiai gal padarėjai, bet nieko tokio. Taip tu tik sugebėjai, nieko tokio. Čia jau reikia ego gal eliminuoti truputį. Pabūti savo mokytoju, bet neatidėti šiandien ir net dabar. Ar aš negaliu pabūti, kaip Giedrė nors ir kalbėjo gražiai, ne? Nutilti truputį, bet ką tai reiškia pajausti savo orumą. Nes labai svarbi dar yra pusiausvyra tarp kalbėjimo ir buvimo, kurią mes esam jau visi pažeidę į tą kalbėjimo pusę. To, ko norime. Ir kada žinome tą posūkį ir iš tikrųjų viskas pasakyta, nieko labai čia nereikia mums išrasti. Mums reikia tiesiog priminti savo, kad niekada nors, o dabar aš galiu tuo būti ir galiu tai daryti. Ir tai mano tikrai prigimtinė teisė, kuri nepažeis nei vienos kitos teisės. Tai taip sustojau prieš, nes
Rosita toj laidoje baigė kūrybiškumu, aš tiesiog ir paėmiau taip autentiškumą ir kūrybiškumą. Ir ten dar buvo tokios puikios vertybės, kaip, sako, besąlyginė atsakomybė, atrodo, tai buvo pavadinta. Suprantat, aš už tai atsakingas, ne kažkas mane turi padaryti, aš ir vertybių taip pat atžvilgiu kalbu. Laimingumas yra mano pasirinkimas, o ne laukimas, kad kitas man sukurtų laimę. Mano pasirinkimas būti laiminga. Gali būti ekstremalinės situacijos, mes ne apie jas kalbam. Jos gali ateiti, bet tas mano gebėjimas ir supratimas, įsisąmonimas, kiek aš galiu būti šeimininku savo jausmų ir minčių, man visada padės greičiau išeiti iš tos ir ekstremalinės situacijos. O kasdieną, kurį irgi laukiam dažnai dovanų iš gyvenimo, tai taip pat tas mano požiūris į patį gyvenimą kaip dovaną vis dažniau ir kad dar galiu turėti. Ir kad dabar net tas karantinas, bet pažiūrėkit, ką jisai duoda. Taip, žmonėm yra rizika, bet aš galvoju, kad kartais daugiau panikos dėl to, kad pelnai mažėja, o ne dėl to, kad mes negalim išgyventi. Kas ten vyksta baisaus? Tai aš nežinau, aš jau gal per daug užėmiau laiko, tai jeigu dar palikau kažkiek, tai labai prašom, jeigu kas ką nors norit paklausti ir aš dar, jeigu sugebėsiu atsakyti. Tai žinokite, Egidijus, tiesiog idealiai laikė, dar turite 6 minutes, netgi 1 minutę daugiau, negu kad aš įstočiau ir jūs nutraukčiau. Tai labai ačiū už tai, nors jūs lyg ir minėjot, kad daug kalbat ir kad jūs reikia trupučiuką pristabdyti. Tai žinokit, aš asmeniškai tai apskritai susigraudinau ir tokiam buvau jūsų pranešimo metu kažkokiam transi, nežinau. Ir aš taip žiūriu, jūs net nežiūrite į akis, jūs tarsi viską į viršų skiriat ir iš ten imat tikriausia. Bet santykis toks įspūdis, kad tai yra visiškai arti, tai yra čia. Man, pažiūrėjau, be akių kontakto kartais nepavyksta pagauti žmogaus, nepavyksta pagauti emocijos ir savęs parodyti. Ir aš taip žiūriu jūs ir jūs tarsi užhipnotizuojat. O akių kontaktas yra į Dievą. Ir aš galvoju, va kaip. Tai ačiū jums, Egidija, už tai, kad va taip. Net nežinau, kaip iš tikrųjų negaliu pasakyti. Ir dabar klausiu, va, tuoj pat jau parašyta ir skaitau. Egidija, jūsų klausyčiau ir klausyčiausi. Ačiū. Ačiū už palydėjimą į tylos kambarėlį savyje, nuostabus potyris. Aš jau toj apsiverksiu tikriausia. Jūsų balsas kažkas nuostabaus. Galėčiau klausyti ir klausyti, čia vis kitų žmonių, čia ne tas pats rašo. Jūs man užkelsite ego, nebegalima, stop. Na, tai dabar gal kažkas nori kažką pasakyti, klausti ar kažkur pakomentuoti. Gal yra kokių klausimų. Labai ačiū, kad jūs dalyvavote. Žinote, aš tiesiog, ką Rosita kalbėjo, aš noriu pasakyti, kad tai yra tiesioginis įrodymas mokėjimo mokytis. Ir dar vienas pritarimas tam prieš tai ėjusiam, galėčiau klausyti ir klausyti, tikrai taip ačiū. Gal dar kažkas kažką norit ar pasakyti, ar paklausti? Atsiprašau, labai aš norėčiau. Labą dieną visiems. Iš tiesų labai visų pirma, ačiū už nuostabią konferenciją, dėja tik tai iš automobilio galiu jos klausyti ir kai kuriuose užduotys nepavyko sudalyvauti. Bet pastarasis pranešimas buvo kažkokia absoliučiai nesuvokiama terapija ir aš nesuprantu, kaip buvo sugebėta atsakyti į tiek daug klausimų, kuriems dar buvo nerasta atsakymo ir kaip tuose žodžiuose ir toj didžiuliai ramybei buvo lengva kaip niekada surasti save. Tai aš tikrai be galo noriu padėkoti ir jeigu šita konferencija yra įrašinėjama, aš tikrai labai norėčiau paprašyti įrašą, nes tikrai žinau, kad jeigu man kada nors bus sunku, aš tikrai perklausysiu dar kartą pastarojo pranešimo ir tikrai žinau, kad man bus geriau. Nežinau, nesuprantu, kokie jausmai viduj, bet nu, tiesiog tai yra, sako, absoliučios tiesos nebūna, bet
Man asmeniškai tai yra absoliučiai neginčiama tiesa. Tai labai ačiū už tą jūsų nežemišką balsą, kuriam buvo tiek ramybės, išminties ir gyvenimiškos patirties ir visko. Ir tiesiog, nu, aš nežinau, prieš laikinę kalėdinę dovaną jūsų šitas tikrai ir yra pranešimas. Ir jis yra visiškai retorinis, nes mes kiekvienas jį turim, į kiekvieną žodį turim rasti kelią patys viduje su savim ir patys savo. O kada surasim, tada tikrai netiesiogiai žodis į žodį, bet savo elgesiu, savo būtim ir savo mintimis mes perduosim tai ir kitiems. Tai ačiū už šią dovaną tikrai be galo. Dėkui. Ačiū. Ačiū labai, visiškai pritariu visiems tik pasakytiems žodžiams ir dabar paskaitau, ką įrašė Žilvinas. Pranešimų įrašus rasite po kelių dienų LHP puslapyje. Tai vat visą šitą mes išsiųsim visiems, kurie čia buvo elektroniniais paštais, dar patvirtinimus ir kad galėtume tikrai pasiekti visą tai. Gal dar kažkas kažko klausti gali, dar 2 minutės ar kažką reflektuoti. Gal aš trumpai tada taip pat prisidėsiu padėkojimu Egidijai ir pasidžiaugsiu, kad jos šitą stebuklingą balsą galiu girdėti beveik kiekvieną dieną. Nes būtent dvasinio ugdymo ir meditacijos centre skaitau save studentę ir lankausi jame, na, dabar nuotoliniu būdu, o šiaip tikrai šitos žinios ir šitas balsas daro stebuklus mūsų gyvenime ir ateina daugiau ramybės, daugiau meilės į jį, daugiau džiaugsmo ir tuo pačiu paskil tai gavęs, tu skleidi tai kitiems kažkaip automatiškai tai vyksta, nereikia net labai stengtis. Tai dėkui labai, Egidija, kad jūs esat mano gyvenime. Dėkui visiems. Ačiū labai. Ir po truputį laikas artėja link pietų pertraukos. Dar čia buvo keletas klausimų, kur galima programą rasti. Tai programa yra LHP puslapyje, skiltyje diskusijos. Tenai, kur yra šio renginio Facebook'o kaip ir įrašas. Tai diskusija reikia būtinai pasispausti, nes šiaip nesimato iš karto programa, tai jeigu kam įdomu. Bet šiaip dabar jau programa tiesiog tokia bus, kad mes turėsim pertrauką valandos ir tada 5 pranešimai iš eilės. Tai jeigu norit, galit pasiskaityti tame puslapyje, kas ten bus per žmonės. Ir dar kartą ačiū, Egidija, todėl kad pritrūko žodžių pasakyti ačiū. Nes viskas yra kažkokiam labai stipriam dvasiniam patyrime ir tikrai labai pritarčiau apie kalėdinę dovaną, Dieve, kurią galima išsinešti. Išsinešti, čia rusit. Tai puiku. Tai dar kartą laba diena, kas prisijungė po pirmos dalies, gal kas naujai prisijungė.